Europos socialinio fondo agentūrai jau 10 metų. Pristatome keletą iš tūkstančių įvykdytų projektų. Rengiant konkursą išaiškėjo tokie dalykai, kad vaikams, kiek vaikams, tiek ir jų vadovams, trūksta profesionalių mokslininkų pagalbos, trūksta laboratorijų, kuriuose jos galėtų daryti savo tyrimus ir stebėjimus. Ir šis projektas ir buvo sumanytas, kad užpildyti nišą ir tiesiog pagelbėti vaikams ir jų vadovams, sudaryti galimybę, kad jie nuolat turėtų kažkokią tai bazę ir vietą, kur jie galėtų gilinti savo žinias, gauti mokslininkų konsultacijas ir vykdyti savo tyrimus. Filmas yra finansuojamas iš 2007-2013 metų ES struktūrinės paramos techninės pagalbos lėšų.